Sekmadienį buvo minima pasaulinė ligonių diena. Šio sekmadienio evangelijoje buvo kalbama apie raupsuotojo pagydymo stebuklą. Vidudienį, sveikindamas piligrimus susirinkusius į Šventojo Petro aikštę, popiežius sakė, kad jokia liga nepadaro žmogaus nešvaraus, tik nuodėmė, egoizmas, išdidumas sutepa žmogų. Turime, kaip evangelijos raupsuotasis, kreiptis į Jėzų ir prašyti, kad mus pagydytų. Kiekvieną kartą, kai su gailesčiu širdyje einame iš pažinties, Jėzus mums taria: noriu, būk švaros. Koks džiaugsmas. Nuodėmės raupsai pranyksta ir vėl imame džiugiai gyventi kaip Dievo vaikai. Pilnatviškai sugrįžtame į bendruomenę. Popiežius ragino melsti mergelės Marijos užtarimo, kad Viešpats savo begaliniu gailestingumu pagydytų mūsų vidines žaizdas, sugrąžintų viltį ir širdies ramybę.